Mano pranešimas man pačiam šiek tiek neįprastas, nes jis apima labiau kultūrologinės paradigmas ir fizikos mokslo, astrofizikos, technikos mokslo aspektus. Ir šitas požiūris, žinoma, tai yra tik tai pirmoji pradžia, pirmasis mėginimas žvilgtelti Čiurlionį šiek tiek kitokių visgi kampų. Taigi, transformacijos, virsmo ir evoliucijos simbolika Čiurlionio piramidžių vaizdiniuose. Potėmis Čiurlionio idėjų ryšys su Pitagoro, Teosofu, Blavatskio, Ledbetnerio, Keisio, Herco, Teslas, Einšteino, Planko ir kitomis teorijomis. Tyrime nagrinėjau Čiurlionio paveikslo simbolinių motyvų, kaip fizikos ir metafizikos metaforų aktualumą dabarties civilizacijos kontekste. Ir tą, kaip matau, tai kaip problemą. Siekiu atskleisti, kaip paradoksaliai Čiurlionio piramidžių ir jas sumbatys simboliniai motyvai siejasi su intelektinėmis tuo metu ir dabarties mokslo ir kitomis žinios teorijomis ir koncepcijos, senųjų civilizacijų paveldo paskirties konstrukcinėmis hipotezėmis susijusiomis su aktualiomis fizikos teorijomis ir šiuolaikinio technologinio progreso idėjomis bei utopijomis. Taip pat nagrinėjau, kaip Čiurlionis savo paveiksluose pasitelkdamas piramidžių, stygų, ūkų, saulių įvaizdžius išreiškia ir energijos bei materijos transformacijos į dvasią idėją, kaip įsikūnė mokslo ir dvasingumo sintezės galimybė ir siekiamybė. Tyrime keliami uždaviniai išnagrinėti piramidžių, jų aureolių ir žaibų, spinduliuojančios saulės ir vertikalių šviesių visatos stygų vaizdinių, sąryšį Čiurlionio paveiksluose, piramidžių sonata, žvaigždžių sonata ir kitose. Taip pat siekiu išnagrinėti mokslinėmis, paramokslinėmis ir utopinėmis 19 amžiaus ir 21 amžiaus sklandančias idėjas apie elektros, elektromagnetinių bangų, saulės šviesos elektros energijos akumuliavimo, perdavimo bei visatos kaip virpesių, virpančių stygų teorijas, taip pat ryšį su fizikos mokslu visatos stygų ir superstygų teorija, apimančią fotoelektrinį efektą, fotoefekto teorijas. Tai čia yra ir Einšteinas, Plankas. O taip pat ir teosofų, be Blavatskos, be Zant, na, tam tikra prasme ir Keisi priskiriamas teosofijai plačiaja prasme idėjoms. Ir siekiu atskleisti Čiurlionio piramidžių ir su jomis susijusių vaizdinių bei idėjų ir garsaus Čiurlionio posakio pasaulio vaizduojas kaip didelė simfonija, žmonės tai gaidos, netiesioginį, bet tipologinį ryšį su minėtomis teorijomis, bei jų aktualumą ir populiarumą nūdienos visuomenėje ir jos vizualinėje kultūroje. Šiuo tikslu pasirinku kultūrologinę prieigą, mokslo ir istorijų idėjų analizę bei šiuolaikinės žiniasklaidos vėlgi analizę. Taigi, nagrinėjau šios paveikslus ir visų pirma, žinoma, krenta dėmesin toks dalykas, kad vaizduojamas piramidės, tačiau aplinkės kažkokie švynintys, lyg tai, lyg lempos, lyg aureolės, reiškia, jos yra lyg ir su antropomorfintos, nes paprastai aureolės švyti aplink šventųjų galvas visoji dailės ikonografijai. Taip pat labai keistas vaizdinys yra žaibai trenkintis į piramidės. Ir čia iš karto kyla mintis apie tam tikras idėjas apie elektrą. Ir net iki šiol svajojama panaudoti žaibų elektrą elektrinėms, generatoriams, tačiau tai technologiškai labai sunku, taigi jau galima matyti tam tikras technologinės įžvalgas Čiurlionio kūryboje. Taip pat yra įdomi ir mintis, aišku, mes suprantame, kad saulė, kaitra, Egipte karšta, saulės daug, tai tas ryšys Egipto ir piramidžių ir saulės lyg ir labai savaime suprantamas, tačiau tie spinduliai, jeigu tokia teosofinė arba ta dvasinė literatūra skaida, tai žinoma ir mitologinė saulė siejama su dvasiniu pradu ir dvasinės energijos šaltiniu, bet ir apskritai visų energijų šaltiniu, taigi lyg ir matome mintį apie tam tikras energijas. Ir šiame paveiksle vėlgi matome ir
tam tikrą evoliucijos idėją, tai yra kilimą aukštyn ir tam to kilimo viršuje čia uždengia ekraną. Matyti angelas, taigi lyg ir toje negyvoje astronominėje visatoje vis tik ir antropomorfinė būtybė, taip pat šonuose matome įvairius ūkus, debesis ir žinoma vertikales tokias stygas, kurios nu, iš pirmo žvilgsnio tai aišku lyg ir reiškia, kad kalbam apie kosmoso tvarką, kad tam visam tokiam lyg ir asimetrinėje tvarkoje yra ir tam tikra labai griežta asimetrinė tvarka. Tačiau man kilo mintis ieškoti čia sąsajų ir su stygų teorijomis, kurių yra keletas. Taip pat įdomi mintis yra apie juodąją saulę, kad saulė gali būti ir juoda. Čia žinoma, tada galima galvoti apie šiuolaikinės fizikos teorijas ir apie šviesę ir apie tamsią materiją ir apie juodasias skyles, kurios irgi yra tam tikras saulės, tai yra tam tikrų žvaigždžių variantas. Na, taip pat Jehovos vaizdinys štai čia kaip tik labai gerai parodo, kad ryšį tarp akmeninės piramidės, akmeninės uolos ir jos antropomorfizavimo, kad visgi tai yra Jehovos įvaizdis su saule aplink galvą. Ir kitas biblinis motyvas irgi evoliucijos idėja, tai yra piramidinė konstrukcija, pati kompozicija kaip evoliucija, kopimas į viršų, kuris galiausiai baigėsi trikampiu su dėtomis rankomis. Taigi įdomu pastebėti, kad XIX amžiaus pabaigoje ir XX amžiaus pradžioje labai aktyviai reiškėsi Jungtinėse Amerikos valstijose Nikola Tesla, kuris buvo elektros įvairių reiškinių tyrinėtojas ir technikos išradėjas. Jisai iškėlė teoriją, kad piramidės akumuliavo saulės energiją ir vertė tą energiją į elektromagnetinę ir elektros energiją. Taip pat kiti autoriai, štai toksai Norman Lotskier, 1894 metais rašė, kad Egiptie, tyrinėdamas Egipto mitologiją, kad jie mokėjo panaudoti elektrą ir ypatingai atkreipė dėmesį tai, kad nupaišyti freskas tokioj dideliai tamsoj, absoliučioje klinoj tamsoj piramidės gilumoje, neįmanoma be šviesos ir to šviesos turėjo būti daug ir matyt, jie kažkaip tai mokėjo išgauti saulės energijos, bet apie lempas jis, aišku, nieko nekalba. Taip pat vėlesnėse žurnaluose buvo kalbama apie tai, kad matyti, kad egiptiečiai mokėjo, tai jau kalba apie dabartinius laikus, kad egiptiečiai mokėjo panaudoti kažkaip tai turėjo, pažinojo elektrą, kadangi naudojo galvanizaciją ir galvanizuodavo auksu tam tikras detales ir juvelyriką ir taip pat pačias ir piramidės. Taip pat naudodami ir varį ir kitus dalykus. Na, vėliau dar buvo atrasta, kad jie naudojo obsidianą, tai yra tam tikras vulkaninės kilmės stiklas, kuris yra susijęjamas ir su silikonu ir tai yra natūralus tokie kaip laidininkas ir galima iš jo šiais laikais daryti saulės baterijas ir saulės elektrinės ir visa kita. Na, o tai čia tokios kaip ir hipotezės apie tai arba naujojo mokslo tos įžvalgos, kurias iš tikrųjų kaip ir pradėjo Tesla. Tačiau jeigu kalbėtume meno istoriją ir technikos istoriją, jau labai konkrečiai, tai verta prisiminti, kad senovės Egipto Gizos piramidžių viršūnės piramidonai, apie kuriuos jau buvo kalbėta, buvo ryškiai švytintis ir jie buvo pagaminti iš elektrumo, kuris dar yra vadinamas žaliuoju auksu. Tai yra natūralus, būtent natūralus sidabro ir aukso mišinys su vario ir kitų metalų priemaišomis. Taigi daroma, nu, galima suprasti, kad jiems ta spindesio mintis buvo labai svarbi ir štai tą patį spindesį aplink piramidžių viršūnės akivaizdžiai vaizduoja Čiurlionis, lyg tai jis būtų žinojęs tuos reiškinius, bet kaip sakau, 19 amžiai tokių tyrimų ir bastymų buvo nemažai. Pats Tesla buvo iškėlęs ir labai įdomiai ir giliai nagrinėjo tas piramides, jisai mąstė apie tai, kaip
kaip galbūt panaudoti jų to energijos principą. Taigi labai trumpai galima būtų pasakyti, kad jau dabar yra išrasta bevielis elektros perdavimo būdas, telefonus galima krauti per atstumą. Tai, o Tesla apskritai mąstė apie labai galingas energijas, galvojo pastatyti daug elektros bokštų, kurie per visą žemę būtų išdėstyti, bet gavo finansavimą tik pirmam bokštui ir galiausiai bankrutavo, nepavyko jam savo tikslų įgyvendinti. O apie pačias piramides jisai mąstė, kad jos galėjo būti susiję ir su šita belaidiniu ir kitokio elektros perdavimu, nes jos akumuliuodavo tam tikrą elektromagnetinės bangas ir tai susiję ne tiek net su Saulė, kiek su jų sakralinė geometrija, su jų formomis, proporcijomis, kad jau pačios formos generuoja elektromagnetinį lauką, kad labai svarbi ir jų geografinė vieta tam tikra, ir jų ryšys su jonosfera, ir su kitais elektromagnetiniais pasaulio laukais, ir tai visą tai 1905 metais jis tuos dalykus tyrinėjo. Taip pat jis aiškino, kad ir net ir mėnulis turi įtakos piramidžių tai elektromagnetizmui, tai matyt, galima tą sugalvoti. Ir galiausiai ir numerologija, 369, jis pats labai pritaringai tuos skaičius gyvenime stebėjo ir naudojo, taigi ir su piramidėmis taip pat jisai siejo. Taigi, lyg ir mąstė, kad jos buvo toks kažkoks tai kaupikas tos energijos. Na, jis pats labai tikėjo į bevielį energijos perdavimo būdą ir galiausiai dėl to ir pastatė štai tokį bokštą. Štai pabaigoje 19 amžiaus, būtent apie tą, kuris eksperimentinė ta elektros energijos stotis bevielio perdavimo. O čia dar norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų, kai matome Čiurlionio paveikslus, štai šitas su elektros žaibais ir šio laikinė tokia, aiškiai, ikona apie Teslą ir su tais pačiais žaibais prie piramidų, iš tikrųjų matome šio laikinės vizualinės kultūros kodų sutapimą. Taigi tai rodo tam tikrą didelį galimybę galvoti apie Čiurlionio populiarumą ir šiais laikais. Ir daugybė yra visokiausių ir filmų, ir internetinių puslapių, kuriuose tiesiog kalbam apie piramidžių ir elektros reiškinių galimybės ir visokias mistikas ir utopijas. Bet štai ikonologiniai vaizdai, ikonografiniai, atsiprašau, yra labai panašus. Na, taip pat yra mokslinių tokių tyrimų, kuriuose kalbama apie tą bevielį elektros perdavimą, būtent remiantis Tesla ir modeliuojama, kaip galėjo tose piramidėse būti sukrauti įvairūs tam tikros medžiagos, kurios tą elektrą galiausiai ir pliusus ir minusus, kaip matome, ir generuodavo ir tam tikrus laukus sukurdavo. Taigi, Saulės greta piramidžių, perkūnijos žaibų, gamtinio elektros išlydžio, trenkiančių į piramides ir šviesos aureolio aplink piramidžių viršūnės Čiurlionio kompozicijose įvaizdžiai, akivaizdžiai siejasi su to meto moderniomis ir netgi šiuolaikinėmis mokslo ir inžinerijos koncepcijomis, šviesos virtimo elektros energija ir priešingai idėjomis Saulės šviesos samprata kaip atsinaujinančios elektros energijos šaltinis, taip pat bevielės elektros perdavimas, grįstas elektromagnetinio lauko reiškinais. Taip pat apie Egipto piramidžių talpyklas. Ir dabar galima būtų dar kalbėti apie fotoelektros efektą, kurį 19 amžiaus pabaigoje atrado Hercas. Ir tai yra kalbama apie tai, kad elektronai gali elektromagnetiniame lauke gali išsispinduliuoti ir sukurti ypatingą energiją. Kalbama apie medžiagas, kurios tam tikrų būdų suderintos, sukuria kibirštis. Tai buvo konkretūs eksperimentai. Ir Plankas, galiausiai ir Einšteinas šitą fotoefekto teoriją pasinaudojo kurdami savo tolimesnės teorijos, apie kurias aš kalbėsiu šiek tiek vėliau. Taigi, Saulės greta piramidžių vaizdai, kaip jau sakiau, primena būtent šitas idėjas. Ir kitas aspektas tai būtų teosofijos dalykai. Tuo pačiu metu, panašiu, sakykime, metu Blavatskė
apie piramidės rašė absoliučiai iš tokios dvasinės pusės. Tai jinai aišino, kad tai yra iniciacijos vieta. Ir taip pat kalbėjo apie kabalos tam tikras tradicijas ir būtent apie tai, ką jau šiandien girdėjome šiek tiek, tai yra tai, kad piramidės išreiškia idėją, kad apačioje yra materija ir ta materija yra nešvari, tai netgi kaip ir dvasios pragaro vieta, vieta destrukcijos vieta, kosminės materijos vieta, o štai kilimas aukštyn piramidė, tai yra kilimas į zenitą, kilimas į tyrą dvasę. Taip pat jinai kalbėjo apie tam tikras žmonės ar tiesiog tokias antropomorfinės būtybės, kurios buvo kaip piemenys ir kad jie nusileidę buvo ant žemės ir jie tai buvo susijęs su Atlantais ir tos vietos vadinosi Filadelfija ir ten ėjo kalba apie tam tikrą drakoną ir didįjį slibiną, kuris atsidūrė tos piramidės apačioje ir galiausiai nugrimzdo dar giliau ir galiausiai yra siejamas ir su šėtonu, su Satana, taigi kaip ir interpretavo tas piramidžių apatinės vietas kaip tam tikrą kosmologinį pragarą, kosmogoninę tokios jau labai žemos energijos vietą. Taip pat būta ir kitų teorijų, sakykime, dabar jau galima būtų kalbėti apie tą garsų Čiurlionio išsireiškimą pasaulio vaizduojas kaip didelę simfoniją žmonės, tai gaidos, tai aišku, tiesiogiai čia tikrai mes negalime nieko kalbėti ir tame paveiksle matyti ne gaidos, bet tik tai, ką galima būtų prilyginti su vertikaliomis stygomis. Tačiau įdomu, jog 20 amžiuje jau šiek tiek vėliau negu gyveno Čiurlionis, tai yra tos Čiurlionio idėjos apie stygas, aišku, jos patys teosofai jos kildino iš pitagorizmo, panašias idėjas, kad pasaulis tai yra ir jis buvo Pitagoras atradęs ir tas septynias stygas, kurias ten Eilėsi Beilį ir kiti aiškino, kaip ir ištisi traktatai apie septynis spindulius, sakykime, tai yra šviesos, siejimas su garsu, kaip mes žinom, tai šiuolaikinės fizikoje ta ir yra atradus, kaip energija virsta materija ir kaip šviesos bangos gali virsti garsu. Ir pats Einšteinas domėjosi ir skaitė teosofiją ir buvo perskaitęs Blavatskį. Ir tai yra daugelis tuo metu genijų domėjosi teosofų idėjomis, nes jos apėmė ir mitologiją ir kitus dalykus. Taigi Edgaras Keisis, kuris yra laikomas, vadinamas miegančių pranašu, jisai atrado tokį sugebėjimą, kad kai jis miega specialių būdų įėjęs tam tikrą miego transą, o šalia jo sėdi žmogus ir jį klausinė, jis atsakinėja. Ir tokiu būdu daugybė traktatų buvo parašyta, daug medicinos receptų ir kitų dalykų. Tai jis kalbėjo apie tai, kad yra kiekvienas organas turi, žmogaus organas turi tam tikrą optimalią vibraciją ir būtent jinai yra sveika. Ir dėl to labai svarbu, norint būti sveikam, tiesiog gražinti žmogui tam tikrą tinkamą optimalią vibraciją, virpesį. Taip pat jis kalbėjo ir apie muzikų pasaulio muzikinės sferas ir apie tai, kad galiausiai perėjo ir prie minčių apie tai, kad pasaulyje viskas virpa ir žmogus taip pat virpa. Ne tik žmogaus organai, bet pats žmogus yra virpėjimas ir tas virpėjimas siejasi su visos visatos virpėjimu ir kad viskas yra tie virpesiai ir virpėjimai. Na ir galiausiai naujesni mokslininkai taip pat tokias teorijas kelia. Na, daug čia yra kalbama, tikrai to laiko trūksta. Ir pati Blavatskaja, ir Lydbetneris sieja su Pitagoro idėjomis, tas idėjas apie virpesius. Ir galiausiai tenka pereiti prie jau dabartinių teorijų. Na, dar prieš tai norėjau dar pasakyti, kad Brianas Grinas tyrinėtojas kalba apie kosminę simfoniją, apie tai, kad vėlgi, kad tos
virpesiai, jie yra skambantis taip panašiai, kaip mąstė ir akivaizdu, kad panašiai kaip mąstė ir Čiurlionis. Ir buvo sukurta stygų teorija, kuri kaip tik ir kalba apie tai, kad šviesa gali virsti garsu, garsas gali virsti materija, kad už atomo yra būtent dar gilesni kvarkai, tai yra kvantinė fizika ir daugelis kitų dalykų. Ir kaip matote, čia yra NASA puslapis ir jame visa ta stygų ir būtent super stygų teorija yra paaiškinta. Ir tos teorijos įdomus yra labai aspektas tas, kad pasirodo, kuo virpesiai yra aukštesni ir kuo greitis yra tam tikrų elementų didesnis, tuo energija yra didesnė, tuo iškiai ir gravitacija susijusi su greičiu ir būtent viskas tampa viena. Ta prasme, kad tam tikrame taške viskas tarsi turi tapti vieniu. Ir tos energijos, kuo jos labiau greitėja, to jos labiau susilieja į vienį. Ir tada ta prasme, kad ir net visi materijos elementai tampa kažkokiu tam tikru vienu elementu ir tai fizikai matyti, kaip tie dalykai redukuojasi. Ir galiausiai numanoma, kad yra tam tikras tolimesnis taškas, kuriame viskas redukuojasi. Ir grafiškai tos stygos vaizduojamos taip biomorfiškai, kaip sakyčiau. Taip pat yra tam tikros elipsės, kurios juda ir ten Higso bozonas iš to, tiems sakant, tos teorijos kyla. Na ir tai čia tokie vizualizacijos įvairiausios tos teorijos, kuri iš tikrųjų pamatinė visam pasauliui. Ir čia yra palyginimai Lidbetnerio. Štai tų elipsių ir to, kas atrasta, yra fizikos ir galiausiai dešiniai pusė yra teorija apie juodąją skylę ir apie tai, kaip tos energijos galiausiai į ją juda. Taigi šiuo atveju man buvo įdomu pamatyti, štai palyginti Čiurlionio paveikslą, kuris tiesiog nelabai aišku, kodėl vaizdavo tos dūmus. Ir ta prasme, taip žinoma, tai yra visiškai netiesioginis, bet tai yra tam tikra intuityvi nuojauta, kad jis kalba akivaizdžiai apie visatos standarą, visatos struktūrą ir tą visatos simfoniją ir tuos visatos garsus, kuriuos mes tarsi ir norėtume suvokti. Taip pat stygų teorijoje labai yra įdomi mintis apie tai, kad tai, kas iš arti atrodo arba padidintai atrodo kaip sfera, materijos tyrimo prasme yra kaip sferiška, iš tolo gali atrodyti kaip plokščia styga. Ta prasme, kad netgi plokštuma gali virsti erdvišku struktūriniu dariniu, apie tai taip pat kalbama. Na ir tos piramidžių elektros idėjos, dabar tie yra labai, kaip sakiau, paplitę. Ir įvairiausių naujų teorijų ir aiškinimų gimsta. Ir filmai yra kuriami. Ir taip pat dar įdomu pastebėti, kad Tesla aiškinamas kaip kažkoks toks tai labai mistiška persona, aiškiaregys. Ir kažkoks net ir stebukladarys, kažkoks magas ir taip. Tai visgi įdomu, kad jisai ir pats to siekia, ir pats save kartai, ta prasme, jis taip kūrė savo įvaizdį dar. Gal jis ir turėjo tų savybių, bet jis įstyčia net yra kalbės, kad jis yra dievažmogis, kad štai jisai darydavo tokius spektaklius, kaip rankose atsiranda jam šviesos rutuliai ir žaibuoja, jisai valdo kamolinių žaibą ir visą kitą, tai jisai tuos dalykus ir specialiai darydavo. Yra važiavęs su automobiliu, kuris be elektros buvo varomas ir žmonės suprato, kad pralaikraščiai pradėjo rašyti, kad jis yra velnės, jis yra pats velnės, bet iš dalies jis ir pats to siekia įvairiais tokiais būdais tam, kad pritrauktų milijoninės lėšas, galėtų plėtoti savo tuos išradimus ir tyrinėjimus. Bet dabartiniuose, jau šiam populiariam diskurse šiais laikais apie tuos dalykus, apie jį kalbama tik tai iš tos mistinės pusės, gerosios pusės. Štai čia yra keli, bet matyt, kad gal apsieitume, nes nežinau, kaip čia juos nukopijuoti su šito. Čia yra kaip ir adresai, kur galima būtų pažiūrėti YouTube tuos filmukus. Gal pabaigoje šiek tiek, jeigu liks laiko, užmestume akį apie patį Teslą.
Na ir galiausiai galima dar kalbėti apie 20 amžiaus antroje pusėje Amerikoje išsiplėtojusi tokį New Age judėjimą, Elizabeth Prophet, judėjimas aš esu kas esu, I am that I am, tai taip pat violetinė šviesos meditacija ir čia yra pagrindinė to judėjimo ikona. Tai iš tikrųjų, jinai viršui baigėsi piramidė, taip pat vaivorištės spalvomis, kurios naudojamos ir toje astrofizikoje, aiškinant apie stygų teoriją. Taip pat matome čia irgi vertikalią stygą, kuri jungia žemišką žmogų, jo antrininką dieva žmogį, dvasę ir galiausiai pačiam viršui tikrai super aš. Ir aišku, jeigu taip tikrai nei vienas, nei kitas autorius šitų dalykų nežino, bet jeigu lyginame, tai ir vėl tipologinė sąsaja yra akivaizdi. Ir toji sąsaja lyg ir aiškiai pabrėžia, kad Čiurlionis norėjo pasakyti, iškėlė dar vieną problemą. Priartėjo prie dar vienos problemos, kad net ir astrofizika, ir naujausios, ir stygų teorijos, ir kvantinė fizika, visi tie dalykai, kalba apie visatos evoliuciją, visatos sudėdamasias dalis, bet kurioje vietoje čia yra sąmonė ir ką ta sąmonė veikia ir ar yra pomirtinis gyvenimas, į tuos dalykus vis tiek dar neatsako. O Čiurlionis tarsi akivaizdžiai vaizduoja, aliuzija į tą stygų teoriją apie kosmoso sandarą, apie piramidės, apie labai šaltas erdves, materijos erdvės, kosminės materijos erdvės, bet jos vis tik yra persunktos dvasios ir dvasios evoliucijos. Ir tarsi jisai kalba apie tai, kad yra toj sąmonė toj materijoje ir kad ta sąmonė yra virš visko, jinai pakyla į viršų kartu su Saulė, kartu su Angelu ir tai yra tarsi materijos arba viso kosmoso evoliucijos tikslas ar siekis. Taigi ir dabar ar mes dar turime laiko pažiūrėti tą per pertrauką? Taip. Taigi, tai galima būtų taip ir apibendrinti, kad iš vienos pusės Čiurlionio įvaizdis yra gerokai toks ribotas arba labai akademiškai susiaurintas. Tuo tarpu tikiuosi, kad mano pranešimas rodo, kad net ir Einšteino teorijos, ir Teslos teorijos, jos ir pačios NASA pateikiamos patraukliai ir suprantamai, taip pat Teslos daugelis atradimų labai plačiai populiarinami įvairiuose filmuose ir netgi savaime yra tam tikro susidomėjimo tais dalykais, taigi to šiuolaikinėje vizualinėje kultūroje natūraliai daugelis dalykų plėtojasi už akademinio diskurso ribos ir tai, sakyčiau, yra sveikita, nes yra iš to atsiranda ir grįžtamasis ryšys. Aišku, tame yra ir labai daug profanacijos, mistifikacijos ir kitų dalykų. Ir žinoma, Čiurlionis tam tikroje vietoje tarp šių reiškinių stovi ir stebi. Tai ir aišku, ir norėjau dar atkreipti dėmesį tai, kad visgi Čiurlionio tas kūrybingumas ir jo kūrybinių kodų atvirumas mums leidžia kalbėti apie tai, kad yra sąsajų, intuityvių sąsajų su šiomis naujoviškomis teorijomis, galiausiai net ir ekologinėmis idėjomis apie saulės elektrą, apie elektromagnetinių laukų perdavimą bevieliu būdu ir apie materijos ir dvasios jungtį. Ačiū iš dėmesį. Dėkui, tu tai puikų pranešimą. Ir dėkoju, Vytau, tai labai įdomu. Aš tokį gal neklausimą, bet papildymą turiu. Iš tikrųjų sutinku, kad viską galima paaiškinti vibraciją per vibraciją arba energiją, visus reiškinius. Ir čia grįšiu prie Džoserio piramidės. Nors jie fotografuoja iš gana arti, bet iš tiesų, jeigu atsitraukus fotografuojant iš toli, matosi dar ir tam tikros kolonos, kurios yra aplinkui. Ir kokia buvo paskirtis tos piramidės, žmonės atvykdavo ten gydytis. Ir iš tiesų jie atsistodavo nugarą į tą koloną ir sklisdavo garsas, tam tikra vibracija, virpindavo tas kolonas, tokiu būdu vykdavo gydimas. Iš tiesų tai yra unikali vieta ir įėjus į pačios piramidės centrą gali ten jausti, kaip yra prisodrinta tos vibracijos, kurios net nepaaiškinsi.
Tai va, tai apie tai, kad, žodžiu, kiekvienas mūsų organas, kaip jūs sakėt, skleidžia savo vibraciją. Tai matyti atitinkamą toną radus ir gydimas vyksta. Tai čia papildymas gražus apie tai. Ačiū labai. Jeigu dar turim vieną trumpą klausimą. Bet noriu papildyti. Landsbergis Vytautas yra parašęs skyrių apie Čiurlionį Lietuvos muzikos istorijoje. Ir tik tai reiškia dvi išvados iš Vytauto Landsbergio. Kad Čiurlionis, pirma išvada, kad Čiurlionis visgi taip suprato, kad mes nepajėgų suprasti visumos sandaros visatos, nes Čiurlionis tikrai buvo gera antena pagal Rerichą. Jis buvo puikiai antena ir geresnė negu dar mes visi. O antra išvada Čiurlionio buvo, čia Landsbergis taip formuluoja, kad visgi mes gyvenam ne vieną gyvenimą. Ir tada tik tai dadės iš muzikos labai įdomiai yra visuotinio laiko teorija. Štokhausenas čia toksai labai garsus, jeigu žinot, du straipsai milžiniškai, yra visuotinis spektras laiko. Ir labai reiškia, tokiam smulkiom vibracijom mes girdim garsų spalvas, tembrus. Ir tada tame spektre, jeigu mes toliau stambinam, mes pradedam girdėti tonus. Įsivaizduokit, kokį tai aukščiausią klavišą fortepiono ir žemiausią. Toliau, kai mes stambinam, toliau mes pradedam girdėti ritmą. Toliau stambinam vėl tas vibracijas ir ten yra nuo 8, ten numatyta, nuo kiek ten yra skaičius išmatuota ir mes pradedam justi ir girdėti formą. O forma, formosis, formositas yra grožis pagal visą etimologiją. Žodžiu, labai įdomus dalykai ir va čia iš muzikos teorijos, nes noriu ir muziką pridėti truputį. Tai tik tiek, nenoriu ilgai kalbėti, nes aš taip per daug. Puiku, dėkui. Tai turbūt tuo ir pabaigsime pirmą sesiją. Paplojame turbūt dar kartą Vytautui ir eime į pertrauką.